veda, biškis skauda. Ar atlaikysi varžymas? Aišku. Kada neatlaikiu. Visi nusteikia, visi žinom, kad jie kovingi, negalim atsipalaiduoti. Darėm išvadas, analizavom jų žaidimą, analizavom derinius. Jeigu čia kamuolys, aš spaudžiu prie šonės. Jeigu jisai eina į galą, aš spaudžiu prie galinės linijos. Po kiekvieno tai metimo, trečias, antras numeris, eikit savo šansą ieškokit. Galbūt nukris kamuolį žemai, jūs galėsiu nukrist ant to kamuolį, perimt kamuolį, iškraštyti, tai jau bus gerai. Kiuvytis turi daug mažų gynėjų, atakuojantį komandą, daug 30 metų. Pradedam naują ratą, stipriausių grupėje, tai kiekvienas varžybos vargas. Ir štai taip, tęsiasi žaidimai ir tęsiasi emocijos tarp šių dviejų komandų. Išties, puikus derbis gali tapti MKL lygą. Žalgiris prieš Vytį. Ei, ieškokit teisybės su teisėjais. Aš jums dar kartuoju, kada, ačiū, kad gal, niekados gyvenim, dirbkit toliau. Sušilte namo, sušilte prie savo, vėl aktyviai. Kiek galima prašyti, kiek galima, kad subaudos po savo krepšiu. Kaip metą, taip metą, mums iš po krepšio pagalbės, pakėlė, metą iš eilutės, jė. Sunkios rungtynės, svarbu pergalė. Išlaikėm koncentraciją iki pat galo. Malonu labai. Pavargau. Sunkios labai varžybos buvo. Aš galiu vieną, du. Šitą galiu. Smarkiai. Polė, laitų net.